Reikia, aš skridau su oro balionu vieną kartą. Reikia vieną žingsnelį dar žengti, ne? Čia daug ekstremaliau. Iš oro balionų. Trys kilai, ne? Čia jūsų baliono palidovė, jo? Taip. Tikriausiai kokią dovaną gavot, ar kaip čia, kaip visą laiką? Dovaną gavot. Iš dievo? Gyvenimo įvykį. Stonkaus. There's horses and a boyfriend too, yeah, yeah. Gal pasakytumėt, ko tikitės iš šito šuolio? Kas pasikeis jūsų gyvenime, asmeniniam? Asmeniniai, aš tikiuosi tiesiog vidurių nepaleisiu. Nes girdėjau, kad čia yra vis dalykas. Jo, gali įsipildyti jūsų svajonę gyvenimą. Jo, ačiū. Gal jūs irgi turit kokią? Slapta. Jeigu nenumirsit, bus labai gerai. Ja, aš sakai, jeigu mes se būtų liksim gyvis, kad jūs, kad čia vykia šuolio. All the vampires walking through the valley, they move west down Ventura Boulevard, and all the bad boys standing in the shadows, and the girls are home with broken hearts, and I'm free, free falling, falling. Now I'm free, free falling, falling. Free falling, free falling, free falling. Free falling. I wanna write her name in the sky. I wanna free fall out into nothing. Oh, I'm gonna leave this world for a while. Now I'm free, free falling, falling. Now kažką tik papyrų, karočiu. Žiauriai gerai, nesuvokiau, kas vyksta, nes... Wow! Dingo bairį ten. Visi dingo bairį. Dingo bairį. Jo, I want a free fall out into nothing. Oh, I'm gonna leave this world for a while. Now I'm free, free falling, falling. Now I'm free, free falling. Ačiū, draugai! Kaip su viduriais? Svajonė išsipildė? Šiaip nerealu, viskas. Ką nori pasakyti kamerą? Nuostabu buvo, visiems žmonėms šitą padaryti.
free falling, falling. Opa, Vici Garcia, yeah. Free falling, falling. Stories in my old high club. Yeah. Free falling. Labiausia klasioko diplomą. Dar vieną instruktorę. Ir laimi iPhone 6. Ir ačiū visi, kas šoka, laimi šeštą iPhone.